Nuotėjo šventė ir į mūsų namus. Džiaugiuosi, kad vyrai atidavė visas jėgas, atidavė širdį, kovojo iki pat galo. Ir žaidėjai, kurie kėlėsi nuo soliuko, lygiai taip pat žaidė gerai, nieko negadino ir tikrai padėjo visais atvejais komandoje. Aišku, kad ir laimi tokias atrodo varžybas ir džiugu, bet pasižiūrėjus į statistiką, kartais, pagalvoju, kad reikia toliau dirbti tą pačią linkmę ir stengtis, kad, pavyzdžiui, kamuoliai namuose galėtų būti atkovoti, kad galėtų būti dar geresnis procentas, bet negali nieko peikti, todėl kad mes laimėjom varžybas ir tikrai esu labai laimingas, kad vyrai buvo aukštumoje. Komandos sužaidė rezultatyviausią mačą. Ar jūs labai gerai puolėte, ar varžovai prastai labai gynėsi? Tai žinot, dabar gali visą laiką surasti tu, kai praloši, tai pasakai, kad nepataikai, arba ten nesiderino, arba sirgo, dar kas nors taip. Bet kada laimi, tai jeigu pasižiūrėsim į procentą, tai tikrai mūsų procentas šiandien geresnis ir mes pataikėm 50% tritaškių, ko paskutiniu metu buvo labai sunku išprašyti žaidėjų. Bet mes turėjom savaitę laiko, mes sportavom namuose, mes sportavom labai normaliai ir turėjo vyrai ir laiko pasportuoti štangų salėje ir palaksyti ir derinius pasimokinti, nors su deriniais dar taip pat turime problemų. Bet jau kada pataikai, sakysim, virš 50% iš pokrepšio ir 50% iš tritaškių, tai jau tada galima žaisti. Antanas Reikai yra pasakęs anksčiau, kuo blogiau, tuo geriau. Tai gal jums dabar irgi, va, Alytui, tie gaisrai visi, tie dūmai, tie suodžiai, daugai, gal tos bėdos kaip tik, va, sutelkia komandą ir čia dar pliusas kažkoks atsirado. Žinot, kada būna blogai, negali būti gerai. Aišku, tik tai žmonės, kada iš tikrųjų būna blogai, jie turim sugebėjimą susitelkti. Turim sugebėjimą susitelkti ir surasti savyje jėgų, kad mes galėtume pasiekti to, ko mes norim ir ko mes siekiame. Bet mūsų atveju tai tikrai, aš nesakiau prieš rungtynę su Lietkabeliu, bet mes ir treniravomės ne tuo ritmu, ir lankai buvo žemesni, ir šalta salė buvo. Vienu žodžiu, viskas buvo į minusą. Ir tikėtis, kad komanda, tikėjausi iš tikrųjų, kad mes tikrai sužaisim. Tai kažkiek tai bandėm, bandėt, matėt, kabinomės, bet galų gale buvo rungtynės pralaukštos ir didelių skirtumų. Ačiū ir galiams, kurie mus tikrai palaikė nuo širdžiai. Ir palinkėčiau visiems alitiškiams ten aplinkui, visiems dukams ateiti į mūsų varžybas. Žinokit, palaikykite savo komandą ir mes tikrai stengsimės iš visų jėgų. Ačiū. Laimėjo komanda, kuri geriau žaidė. Pritrūko vyram kovingumo, tokio nusiteikimo nuo pat pradžių. Mes su kolegom stebėjom ir sakom, kažkaip taip trūksta, taip vangiai viskas, lėtai, lyg tai tarėmės, taip ir taip ginsimės, niekas nevyksta. Nežinau kodėl, nenoriu daryti skubių išvadų, susitiksim, pakalbėsim, tada pasakysim. Ar pirmas kelnys nebuvo signalas, kad Dzūkai jau 27 taškus? Signalas buvo per apšilimą. Taip, per apšilimą. Ne taip atrodo, vyrai nėra tokio energijos, kad ten mėgsta dėlioti ar kažkas, tai vieni kitiems su šypsenom tokie įsitempia, man Vaidas sako, negeras toks apšilimas, negerai kažkas. Pabandėm išjudinti, kaip sakoma, būna iš pradžių, ką reikia daryti, jeigu matai, kad žaidėjai vangiai liepiam spaus po visą aikštelę, tai tokia, sakysim, spaudžia, bet ne varžovus, o kažką kitą. Ieškoti įvairių opcijų, atsarginiai žaidėjai pusę taškų sumetė, gal kažkas nesuveikė, sąveikos tarpusavį nebuvo, ar kokios čia bėdos? Čia jokio bėdų, paprasčiausia, sakiau, nebuvo nuo pat pradžių tokio nusiteikimo, kad reikia žaisti žūtbūtinę kovą. Sakysim, čia labiausiai man tas stebina ir jau, kaip sakiau, nenoriu daryti išvadų, o kad paskui bandėm visus ir kad žaidėjai yra maždaug vienodo pajėgumo, kas mane kartais džiugina, kad jie yra ar tą išleisiu nuo solelio, nėra didelio skirtumo, bet norėjusi iš tų pagrindinių žmonių daug didesnio indėlio. Bet trečiam kelni pavyko jau atmest, pavyko beveik grįžti, ketvirtam vėl kažko nepaėjo. Tyčia taip nedarėm.
tyčia nedarėm, bet taip gavosi, kad matyt pritrūko biškai proto kažkur, ne ten sužaidėm kokius, kokią ten situaciją, pavyzdžiui, ką paaiškinti, ką galima pasakyti, tai sakau Kimui, Raitu, paminėsi vieną pavardę, sakau, tai mes žaidžiam krepšinį, 5-5, jis tai ten prieš 3 pasisukinėjo, metė į krepšį, dar eina teisėjai kažką aiškinti, kad galbūt jam lietė, sakau, taip ir turėjo būti, nes tu per ilgai laikiai kamulį, tu turėjai gauti per rankas, per kojas, per visur. Tai jis nelabai kažką ten suprato, tai man keista, kodėl tokia būsena. Tikrai taip nemokam žaisti ir jisai kartais gali gerai sužaisti, bet dabar matyti tokia, gal nenoriu įžeisti, gal čia avarijos padariniai, gal veikia žmonės, smegenis, ar dar kažką galvoja įsigandė, oi čia atvažiuosim, čia buvo pavojinga vieta, dar kažkas, kažkur mintis nusklydo į šoną. Čia ne jumoras, bet gali ir taip būti, kad žmonės kažką susimastė kitaip, nes... Aš tiesiog net pažinau savo vyrų ir nelabai turiu ką daugiau ten komentuoti.